Gyvulių augintojai jau nuo rugsėjo 9 dienos gali kreiptis paramos pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonės Žemės ūkio valdų modernizavimas antrąją veiklos sritį. Siekiantys modernizuoti savo gyvulininkystės ūkius, šiemet turės vadovautis naujomis taisyklėmis. Šiemet daugiau dėmesio skiriama mėsos gamybai, nors remiama ir pieno gamyba. Atsižvelgiant į tai nustatyti prioritetiniai sektoriai, kurie ankstesniais metais nebuvo akcentuojami. Todėl asmenys užsiimantys galvininkystė, kiaulininkystė, avininkystė, ožkininkystė, triušininkystė bei paukštininkystė turės didesnę galimybę gauti paramą ūkio modernizavimui. Paramos lėšomis galima statyti ir rekonstruoti gyvulininkystės gamybinius statinius. Taip pat galima įsigyti ir naujos žemės ūkio technikos, būtinos pašarų gamybai užtikrinti, bei įrangos susijusios su pirminių gyvulininkystės produktų gamyba. Čia pareiškėjų taip pat laukia naujovė. Šių metų taisyklėse nustatyta, kad pareiškėjas projekte gali numatyti įsigyti vieną traktorių ir jam paramos gali būti skiriama iki 50 tūkstančių litų. Kitos žemės ūkio technikos, kurios vertė yra daugiau kaip 70 tūkstančių litų, taip pat remiamas kiekvienos rūšies tik vieno vieneto įsigijimas. Paramos gavėjų siekiančių modernizuoti savo gyvulininkystės ūkius laukia vienas naujas įsipareigojimas. Auginantys galvijus, kiaules, avis, ožkas bei nevykdantys gyvulių genetinės kokybės gerinimo arba produktyvumo kontrolės turės tą daryti, taip pat auginantys triušius turės vykdyti veislinių triušių apskaitą nemažiau kaip 5 metus nuo sutarties pasirašymo arba sprendimo skirti paramą datos. Parama pagal šią priemonę pasinaudojo ir Ukmergės rajone, Berzgainių kaime gyvenantis Ričardas Kvekšas. Savom lėšom, elnių ūkis irgi nėra labai rentabilus ir, sakykime, gavau paramą ir tinklam, ir žemės ūkio technikai, o technika yra ganėtinai brangi, tai vis tiek pusės sumos yra nemaža parama. Yra apie 50 tauriųjų elnių, apie 180 danielių ir 25 Highlandų veislės karvės ir vienas jautis. Šiemet gyvulininkystės sektoriaus modernizavimui iš viso skirta 60 milijonų litų. Paraiškas paramai gauti galima teikti iki spalio 11 dienos.